Pamokos tema AX kvadratu plus BX lygu 0 pavidalo lygčių sprendimas. Šiandien išsiaiškinsime, kaip spręsti lygtis, kurias galima užrašyti AX kvadratu plus BX lygu 0. Tokio pavidalo lygtise X yra nežinomasis, o A ir B realieji koeficientai. Žinoma, A nelygus 0, antraip tai nebūtų kvadratinė lygtis. Pažiūrėkime, kokie yra šių lygčių pavyzdžiai.